Kažkada čia įsidėjom į 30 puodelių laikiklį, čia va tokį. Tas žmogus padarė antrą versiją, V2 galima sakyti. Visai kitaip atrodantis, bet to prasme šiaip estetiškai labai šiandien atrodo. Ir čia dar va įsėjimą kasetės, galima tiesiog didesnį, mažesnį puodelį pasidaryti. Pabandykime įmesti vietoj šito. Klipsiukai čia tokį padaryti. O šitas, kadangi čia tos kiliai yra per siaurą puodeliui. Ir nelabai eina kitaip daryti, tiesiog yra prilipdomas reikalas. Bobikas toksai, biškiu įsikišo į viršų daugiau, bet už tai puodelį stabiliau laikus. Biški čia gavom progą slalome pravažiuoti ir Nemuno žiedis su A30, tai smagiai. Šiaip pirmą kartą važiavau su A30, taip, nu, spaudžiau. Tai žiauriai daug gripo palyginus, kaip bent kiek tikėjausi, nes tikėjau, kad tos padangos gripins tiek senos, tripernos, nu, tiek atkontinentalis, tai nekinėtis. Ir stabdžiai viskas veikia normaliai, po 3 ratų nespėjo perkaist, jau rekordas mano. Visai viskas vainai, tik tai vienam, ten realiai gal paskutiniam rate staigiau. Kairį posūkį staigesnį padariau ir dingo tiesiog gale, nu, užgesinau variklį, kažkokią apsaugą turbūt suveikė. Reiks namie pažiūrėti, bet dabar neturiu kaip. Ir dabar važiuosim slalomą. Tai irgi jaučiu, tiksliau važiavau, jau vieną jau buvo tas pats, nukatinau. Tai dabar važiuosiu antrą kartą, irgi logą paspausiu, kad turėčiau, nu, 2 logus. Tai žodžiu, kažką dar nufilmuosiu, kaip čia važiuosiu. Ir koliuką mačiau, ne iš tos pusės apažiavau ir paskui 2 kart nukatinau, kaip matėt.
tai atsivertim logą per kompą ir suradom, dėl ko čia man katina. Tai kaip ir įtariau, tai apalos lėgis biškiai pakrenta normos, kurią esu nustatęs. Čia va šitoje vietoje buvo tas stiprus posūkis, minimaliai apie 3 barai čia, o čia nukrito iki 2,6 ir tada matom purkštutkų duty cycle šitą šalia liniją ir atjungė kurą tiesiog ir čia visur nulis. Tiesiog suveikė apsauga, čia jungta, kad 5 sekundės atjungė, o dėl tepalo tai čia aišku. Baigi ten tam posūkį plaukiot visas tepals karteryje ir grįžo tas lėgis vėl, jis normalizavo. Tą sužinojom dabar, kad ant staigesnio posūkio krabas nemėgsta, ta prasme jo, ir esmė, kad netobulas tas karteris toli gražu. Sužinojom tiesiog naujų dalykų. Na ja, čia žiūriu, vat ir toliau, tai čia šiek tiek buvo irgi pakritimas, taigi matos toks nenormalus pagal apsukos. Čia jau didesnis pakritimas. Tai važiuosim ant stendo, pagaliau sumapint ant etanolio. Prasuksim pradžiai ant benzo, dabar supyliau 9,5 ir tiesiog pasižiūrėt, ant kiek yra blogiau ten, kad detonuoja ir panašiai. Bet nelabai iš tikro skirtumų yra. Nu, gal ten kažkiek ir yra, bet realiai nepajaučiu jokio skirtumų. Nu, to prasme, nerodo kompas, kad detonuotų ir nedetonuoja. Prasuksim ant šito, kas yra. Tada supilsim etanolį, nes dabar čia praktiškai nelikia benzo. Ir pažiūrėsim, ką išspaust galima bus. Įdomu. Pilna bagažinė etanolio, vienas tuščias bakas dar išleistų benzo esantį. Ir prieš tai dar darysim suvedimą. Atvežim dar dovanų. Dangi man jau nereikia, turim EcoMasterį. O aš tų čipų čia buvau prisipirkęs, užsidegęs. Na čia originaliam kombui, jeigu programuot. Tai atvežim dovanų, nes turi čia tokį golfytį. Kur su mokiniais žaidžia biškį, čia bando išspaust kažką tai įdomesnio. Edukacinis projektas, bet kiek girdėjau, tai ten progresas normaliai vyksta dar. Pasiėmėm dar specialų raktą, E30 suvedimui. Modintas čia toksai, nes ten galia šakiu, nu tiesiog ta veržlė tokia viena yra labai nedėkingai prieinama. Matome, kad 591, 593, kažkodėl kairė panaga truputį yra mažesnė. Gal yra truputį mažiau oro, arba kairiai pusėje yra daugiau svorio. Tai jis mums pamatuos kasterį, ko mums reikia. Jeigu suksime daugiau, jis pamatuos vairo trapeciją ir pilną rato susisukimą. Ir turim pradinį langą. Tai čia mes turim galą, viršų yra išvirtimas, čia turim vidurį suvedimas, o pačioje turime traukimą į šoną. Kiek galinė šis žiūri tiesiai į važiavimo kryptį. Šitai kavo, jeigu aiškiau. Truputį galinis tiltas nelygiai stovė. 8 mm, kas čia yra? Netinka kairė ir dešinės ratai. Kairys į priekį labiau? Vienas ratas yra prasidėjo biškį pasislinkę. Taip, biškį nuo priekinės ašies skirtumas yra. Tas atgal. Priekinės ašies fosfos minimaliai. Čia tas milimetras būna toksai plaukimas, bet turime bendrą suvokimą, kad 6 mm tai čia dar visai gražiai. Pabūdų, čia, kad panašiai, vat, iški šokinėja, bet jie labai panašūs. Aišku, išlindę gale biškiai kad jie lauk išnešti. Stiltas gale vienodai stovi su priekiniu palyginus. Vienintelis dalykas, kad vienas ratas yra truputį pavažiavęs toliau. Bet čia tai tavo mašina čia kartu gerai. Pasvirimai, rato, sukimas į rato 60 ašius. Vienam rate 13,5, kitoje 13,4. Nu, minimaliai dešinė pusė daugiau, bet čia yra labai mažas skirtumas palyginus su to, kas būna. O ir kas 3 mm, 51 mm kasterio dabar šiuo metu turi. Na, ką žiūrim, kas čia gausis prieš keičiant kurą. Tas tokius
aštrius kalniukus, varikliui ne visai patinka. Nes mes nežinau, arba čia rezonacija, kažkokia, arba tavo dinacijos, minimalios. Nu, nerodo, kad viskas stabiliai eina. Nu, jau. Nu, vat ir įdomiausia, kiek jis su tuo etanolius, jis labiau patenkintas bus. Bet tas toks 95, tai čia ai, nu, matosi, čia kad taip... Kažkoks keistas anomalija. Nestabilumų tokių klausimas, ar tau pabandžius nepavienus degimą per laipsnį, ar nepadėtų? Galim pabandyti tiesiog. Jo, pavirinau per vieną laipsnį visą virš. Kažkokiu tai matysi noko ženklų. Bet čia jau pavėlinus vienu laipsniu. Jautiesi, kai su jūsų kie, jeigu nepavėtų, buvo toks sutampimas. Nepavėtai? Gal kažką tai. Prieš tai raudono, dabar juoda. Jeigu žiūrėjant visą kreivę... Čia tie buvo dalykas su kažkoks tai 5-1-5-2. 5-1 buvo kažkokia daugutė. Ir jo, pakritimas atsirado. Tai turiu, kad tavo minimaliai gnokina. Panokina, jo. Dar pabandom pavėlinti gal, ne? Jauti, kokia buvo? Prieš tai raudonas, tai jau pakrito arklių. Nu tai va, matysim supylę etanolį, ar šitas cukriukas visas dings ar nedings, nes čia toksai va, lengvas detonavimas. Iški čia dar pakaragavom lentelę, kadangi apačioj pavėlinus neprarandam galios, tai tiesiog saugiau padarėm, o viršui, kadangi prarandam, taip iški sugražinom, kad nu toks, žodžiu, sudėjim 8 šiaip turėtų būti gerai, nes nu ir buvo gerai ant stando, kai tada mapinom. Grįžom. 1.87. Tai įsukom, žodžiu, praktiškai tos pačius kilovatus, kaip čia pas dizelius buvom sukę. Tik tai šiek tiek mažiau, galbūt dėl to, kad 95, o ne 8. Galbūt šiaip, aišku, stendas skiriasi aplinkos, temperatūros ir panašiai. Žodžiu, bet viską sudėjom, suderinom, dabar trauksim benzą lauk ir pirsim etanolį. Padaryta į dabar sklendės, nu šitą trukutę per tokį pertą. Taigi parodyk kontentą. Pagal skalę turim 75% etanolio. Nežinau, ar tiksliai čia labai gerai įsirodo, reikia kalibruoti, bet panašu. Ir dabar ką, pasidarėm lentelę šiek tiek antrą mūsų etanolio pariebinom. Čia jau žiūriu, kad biškai per liesą, reiks dar pariebinti. Žodžiu, imamės darbo. Išlifavom čia tą lentelę, nu bent jau grubiai šitą visą tokį gabalą. Iški daugiau reikalų buvo, negu tikėjausi, kad čia bus. Bet žodžiu, viskas pasidarė ir pirmą dabar tą power runą padarėm, tai pilnu gazu, tai žodžiu. Žiūrim, kas čia gaunasi, ar čia daugiau, ar nedaugiau. Bet esmė, kad degimo kampas tas pats, tik tais, kad etanolis ir kuro mišiniai, nu tokie, kokie turi būti tiesiog. Tai principe tik kuros pasikeitė. Raudona yra prieš tai tavo pusė, o juoda ką tik dabar. Tai žiūrėk, viršus atsirado net ir degimo kampo nejudinus. Ir nuo iš tiesų nuo dabar nuo 3 štukų, iš tai žiūrėk, yra per visą diapazoną, yra prieaugis dar su to pačiu degimo kampu. Tai dar biškai pašlikuosim tą kurų mapą ir bandysim su degimu sužaist kažką tai. Žinai, ką matai, ką turim? Ne, dar nežiūrėjau, palauk. Na, žiūrėk, jo. Turim 200 arklių. Nu, ir 5 laipsniai plius. Tai dar ankstinam, žiūrim, kas bus, ne? Žiūrint į noko reikšmę, tai nu, nepasakyčiau, kad ne čia švelniau atrodo, tai gali būt, kad visgi čia ne nokas, o tiesiog iš triukšmas iš variklio, nes, na, žodžiu, tas variklis rinktinis čia buvo toksai. Nu, kaip žinot, aš ten tos stimuklius modinau viską, tai ten gali būt, kad tiesiog visa inžinerija iš jų išgaravus ir jie ten plakasi ne taip, kaip buvo numatyta, kad jie ten plakasis ir žodžiu. Bet jo, veikia. Žiūrim toliau, ką dar galim išspausti. Dar 3 laipsnius užmetėm ir... Kągi,
mes čia turėsime. 203. Dar pakilo. Ir kreivė tampa, jeigu žiūrėtume, tokia gražesnė. Dar jisai nori. Užmetėm dar porą laipsnių, dabar gaunasi, kad jau 10 laipsnių daugiau negu nuo benzas. Na kągi, viskas. Baigti mapinimo darbai. Žodžiu, nu principe nelabai čia ir ką žiūrėti į šitą kreivę, nes čia siekia tas tendas dalykai. Nu rezultatas realiai panašiai kaip ir tikėjausi. Kažką tai išlošėm, bet nieko stebuklingo, tai tai gerai, aš patenkintas tuo. Ir pasitvirtinau tas dalykas, kad padariau per didelio suspaudimo variklį. Kai kuriuose vietose yra anetonalio detonuoja, negali ten užankstinti. O atrodo, ties ten, kur jau maks yra galingumas išlošiamas, tai jau kaip ir pradeda detonuoti, tada biškiai pavėlinį, kad nedetonuotų, tiesiog saugu būtų. Nu jo, čia taip. Visai neblogai. Žemuose sūkiuose dar iš tikrųjų, čia, nu, to prasme, žemiau nei šitį sūkį, kur yra, kur buvo minusinis degimas, tai dabar jau galima padaryti, ten buvo ir 20 ir nedetonavus, kas tvarkoj, ir žymiai, nu, to prasme, atsirado galios, nes pirmai ten tiesiog minusinis buvo, kad nedetonuotų, važiavo ten viskas normaliai, bet dabar žymiai geriau važiuos. Tai, žodžiu, burnautai ant štukos apsukų eis į trasą, ne šiaip jokauji. Vėlgi dėkoju labai Kauno technologijų mokymo centrui už suteiktą galimybę tiek ratų suvedimą pasidaryti profesionaliai, tiek ant stendo susiprogramuoti tvarkingai. Ir kas svarbiausia, tai kad tai yra puikiai vieta mokytis. Įvairius specialybių pasirinkimas, nauja įranga, praktinis mokymas. Labai geras dalykas ir tikrai siūlo užsukti pasidomėti. Galbūt tai yra būtent tai, ko jums reikia. Aną dieną važiavau su 30 žodžiu, yra toksai niuansas, nu tiesiog po biškį mes ten glūdinam tą mapą visą ir kas liečia kūro degimo mapus ir kas liečia visokį malonų važiavimą. Atleidus gazą žemais sūkiais, tiesiog kai jam bėgio nukrenta, tai būna tokie sutampimai ir toksai netgi be perstojo. Išsiaiškinau, kame čia yra replės, smė, kad yra čia toksai dalykas kaip laisvos reikos voštovo, nu, reiškia duty cycle, kai išjungta yra sistema nuo laisvos reikos. Galima čia padaryti kiek nori, kad jis būtų atsidaręs arba užsidaręs, kai, nu, kažkokios yra apsukos. Ir aš čia buvau padaręs, kad jisai būtų beveik pilnai užsidaręs. Ir kas gaunasi, kad kai žemuose sūkiuose, va, ties 1-3 aktyvuoja voštovo, čia va, kur matom, spaikas šauna, aktyvuoja. Iš vat 16%, kurie buvo šitoj lentelį įvesti, aktyvavus voštovą, jisai staigiai šauna iki 40% duty cycle, įleidžia daugiau oro ir gaunasi, kad mašina truktelna į priekį. Truktelna į priekį, tada apsukos sukyla virš 1-3 ten, kur laisvos eigos voštovas įsijungia ir tada išjungia tą sistemą laisvos eigos, tada vėl krenta iki čia, kas buvo toj lentelį. Ir aiškiai, vėl nukrenta, vėl apsukus nukrenta, vėl aktyvuoja laisvą eigą, vėl pakyla ir gaunasi tampimukai. Žodžiu, padarėm čia dabar, kad būtų švelnus perėjimas. Tai kadangi čia apie 40%, tai ir padarėm čia 40. Principe, kad tas pats skaičius to vietoj būtų kur aktyvuoja kaip laisvai eigai reikalingas reguliuoti. Ir turėtų būti viskas gerai, turbūt sužinosim tik kitais metais, nes jau čia vakar paskutinį važiavimą dariau prieš sezono uždarymą. Bet va po biškį glūdinam dalykus, kam ta lentelė dar gali būti skirta, tai pavyzdžiui, kuo čia mažesnis skaičius, kuo daugiau uždarytas voštovas, tuo greičiau apsukos krenta žemyn atleidus gazą. Tai kadangi čia ITB, tai jos ir taip greitai krenta ir žodžiu, viskas tame problemus kaip ir nėra. Šiek tiek smagiau, žodžiu, gazas atsileidžia, nes, nu, pavyzdžiui, Corolls originaliai tai yra labai lėtai krenta apsukos ir ten tiesiog bėgius kujunginiai, tai atsibosto lauk, kol nukrenta apsukos iki tinkamų, kad švelniai perjungtum bėgį. Tai, žodžiu, gali čia pasikalibruo dalykus.